Sveiki atvykę į Dark Souls žaidimo praėjimą. Šis žaidimas yra skirtas tik stipriems, stiprių nervų žiūrovams. Taigi tokius ir kviečiu žiūrėti šią mano dalį. Nes nervų ląstelių gadinimas tikrai bus didelis. Kol kas čia uždaryta, bet bandysim atidaryti. Kiek mums tai išeis su tuo riteriu, kuris stovi štai tenai, geriau nesikauti. Nenorėčiau aš su juo čia kautis. Ir čia nusprūskite. Dabar galvoju, kur jis nuvažiavo, ar jis nuvažiavo. Consumed King's Garden. Karaliaus sodas. Estus šardas ir... Kaip? Nukristi tenai... Ne, nelabai norėčiau. Geriau einu štai čia. Reikia saugotis štai šitų. Nu, jie labai bijo ugnies, bet... Bet. Danytė, čank, net nežinau, kaip čia reikia užšokti. Pirmą kartą matau šitą dalyką. Velniais, o, ten aš žinau, jaučiu žiedas tenai yra. Velniai nematė to žiedo. Einu pasimsiu. Tai kas čia yra. Woodgrain, irgi žiedas, bet ir tenai jaučiu žiedas antro lygio netgi. Dar kažką už kolonų rasime. Ring of the Sacrifice. Šitą žiedą užsidėjus mes neprarandame savo sielų. Taip, taip. Labai jau jūs čia artėjate prie manęs. Reikėtų gal turiu ko nors pasigydyti. Ne. Nesuprantu, kodėl jie čia, kaip jie čia taip. Bandau prabėgti. Pavyko? Taip, pavyko. Kylam į viršų. Nuodėjėmės. Kylam į viršų. Nagi.
Va. Na, su jumis aš kažkaip turėčiau susidoroti. Atsidarom štai šitas duris. Pro kurias, jeigu žūsime, galėsime išeiti. Bus arčiau nueiti pas bosą. Šiaip aš norėčiau nužudyti jūs visus čia. Kas dar liko? Dar vienas liko. Dabar besileidžiant liftu irgi turėčiau kažką štai čia iššokti, štai čia, opa, ir čia pateksiu į dar vieną sutrumpinimą, pasiimsiu Dragon Scale Ring ir čia yra sutrumpinimas. Bet mane tie nuodai jau manim pradeda nervinti. Šiaip norėčiau nueiti tiesiog. Neįsivaizduoju, kaip reikia padaryti, kad neturėčiau aš kautis su jais, nes kautis su jais, nu, negaliu aš su jais kautis. Gal kur nors galiu iškviesti padėjėjus. Ne. Šioje vietoje, sako, būsi be pagalbininkų. Gerai, žiūrovė, bent jau parodysiu jums, koks yra bosas. Per bosas. Aha. Taip. Na, jis pas mane ateina. Negaliu. Pataikyti. Ups. Nebeturiu. Jamba būtų labai. Būčiau labai gerai kovojęs su juo. Gal ir dabar pavyks.
No, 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 no. Sei tarapone ad andare su di te. Nada. Mi arresto Xuncos. Buongiorno Barman, perciò di Nasuncos. Bet ira che pera. Taip, kitas bandymas. Pakenkti jam. Ai, nu taip. Man mane sušoks, kaip kokia varlė. Bet aš tave įsprausiu į kampą. Ir tu daryk, ką tu čia nori. Aš tavęs nebijau. Ir masikuoju su kardu. Nežinau, kaip čia reikėtų. Ir štai. Nebėra vargšo karaliaus. Ką nugalėjau? Nebuvo taip sunku. Į dantis jam įsmėgiau kardą ir matėte, kiek daug nuėmiau gyvybių. Kągi, smagiai, smagiai. Bet aišku. Galima sakyti, čia man pasisekė. O dabar einam žiūrėti, kasgi čia už šitų durų yra. Visi išmirė priešai. A, jau šitos priešus aš žinau. Nebepagąsdinsite manęs.
Ir štai šioje vietoje mes randame gestą. Ta gesta, su kuriuo mes galime persikelti į tą paslaptingąjį, užslaptintą drakonų pasaulį. Kasgi toliau? Čia skrinė. Skrinėje titanytės keil, o čia yra slaptavietė, slaptas lygis. Mes čia patenkame vos ne į pirmąjį ups pasaulį. Untended graves. Kažkokie kapai. Vadinasi. Ir visą tai kažką tai primena, ne? Žiūrovai. Kągi. Na ką, šiandien norėčiau pasakyti tiek. Ačiū, kad žiūrėjote ir susitiksime kitame video.